Labas, šiame video sužinosite 3 žingsnius, kurie padės išsivaduoti iš žemos savivertės ir atsikratyti vidinio kritiko. Sužinosite, kas yra savivertė ir kokios dramos iš jos kyla. Susipažinsite su savo vidiniu kritiku ir sužinosite, kaip tai gali padėti labiau pasitikėti savimi, siekti savo tikslų ir išvengti sunkumų asmeniniuose santykiuose. Pasikalbėsime apie neurotinę kaltę, kaip susidaro užburtas kaltės ratas ir kaip iš jo išeiti. Agresorius, gelbėtojas ir auka. Gebėsite atpažinti, kokiam vaidmeniui priklausote jūs ir kaip išvengti šio pavojingo asmenybių žaidimo. Na ir bonusas jums. Išbandysite sumuštinio principą, techniką, kuri padės perauklėti savo vidinį kritiką. O jeigu jaučiate, kad jūsų savivertė yra žema ir norite tai pakeisti, apačioje po šiuo video rasite nuorodą. Kviečiu jūs prisijungti prie drąsios moters savivertės ir pasitikėjimo programos. Šiame 5 valandų trukmės kurse gausite praktinius įrankius, kurie leis sustiprinti savo savivertę, išeiti iš aukos pozicijos ir tapti savo gyvenimo autoriumi. Nu, dabar žiūrime video. Bet prieš tai spaudžiame mygtuką patinka po juo ir jeigu dar nesate mūsų prenumeratoriai, kviečiu jais tapti ir paspausti mygtuką prenumeruoti. Važiuojam! Apie savivertę kalbama kaip apie apibendrintą nuomonę apie save. Nuomonė pati savaime yra labai nestabilus dalykas, labai kintantis dalykas, na, maždaug kaip vėjas. Čia pučia iš šiaurės, čia pučia iš pietų. Ir tokiu kampu žiūrinti savivertę, mes truputėlį pametam labai svarbius aspektus savivertės. Ir labai sunku tuomet su ja susitvarkyti, sutvirtinti ją. Taigi, savivertė yra mūsų psichikos imuninė sistema. Vat tas imuninė sistema rodo, kad savivertėje yra daug aspektų. Ir šiandien apie labai svarbius būtinai mes pakalbėsim. Savivertė tai yra būsena, tai yra vidinė būsena. Tai vidinė atrama, tai gebėjimas remti savimi ir tvirtas žinojimas, kad aš galiu pasikliauti savimi bet kokioje situacijoje. Nes gyvenimas jisai įvairus. Dabar turiu jums tokį klausimą. Kokiu balu nuo 0 iki 10 jūs galėtumėte įvertinti savo savivertę? Vat šią akimirką. Tai nerodo, kad su jumis kažkas yra blogai. Tai rodo, kad šiandien jūs turit tokį pojūtį. O kaip jį pakeisti? Aš tikiuosi, kad šiandien tai pradėsiu daryti ir jau po kokio mėnesio sakysit, nuo 0 jau 3, o gal 5, o gal 7. Ir jeigu pasižiūrėsim bendrai į gyvenimą, pamatysim, kad kuo žemesnė yra savivertė, tuo gyvenime yra daugiau dramų. Pirmoji tokia drama tai yra vidinio kritiko drama. Vidinis kritikas tai yra mūsų psichikos dalis, atliekanti kontrolės ir vertinimo funkciją. Arba dar galima sakyti, kad tai mūsų asmenybės dalis, kuri susiformavo vaikystėje, priklausomai nuo išgyventų patirčių. Koks yra mūsų vidinis kritikas, labai priklauso nuo to, kaip su mumis kalbėjo mums svarbus suaugusiai žmonės vaikystėje. Ir jeigu įsiklausom į savo vidinio kritiko balsą, mes galim išgirsti balsus iš praeities. Žodžius iš praeities. O toliau mes jį stiprinom ir jis tapo kažkokiu, koks yra dabar. Bet labai svarbu, labai dažnai, tikriausiai esat girdėjusios tokių pasiūlymų, kad kaip atsikratyti vidiniu kritiku. Vat, žodžiu, su juo kažką padaryti. Bet viskas, kas yra mūsų psichikoje, turi tenai būti. Vidinis kritikas mums yra reikalingas, nes, kaip ir sakiau, tai yra kontrolės ir vertinimo sistema. Ji mums reikalinga. Ir bėda ne tame, kad yra vidinis kritikas, bėda tame, koks jis yra.
kaip jis reiškiasi, kaip jisai, kokią įtaką mums daro. Aš esu už tą poziciją, kad vidinį kritiką vertėtų perauklėti. Ką iš tikrųjų verta padaryti, identifikuoti tas mintis, kuriomis į jūs kreipiasi jūsų vidinis kritikas. Nes tai yra gan individualu. Pirmas darbas, kurį aš siūlyčiau padaryti, jeigu norisi susitarti su tuo vidiniu kritiku, atsisėsti ir susirašyti, kaip jisai kalba, kokiais žodžiais, kokiom frazėm, kokiose situacijose. Tada jums bus aišku, nes dialogas galvoje vyksta nuolat. Tiesiog mes jo dažnai neįsisąmoninam ir neužfiksuojam. Mintys sukasi, būsena bloga, veiksmų nesinori kažkokių daryti. Tuomet ir pradedam nuo to, o kaip jisai reiškiasi. Kai vidinis kritikas yra toks baisus, kas su mumis vyksta? Tai be abejo, pirmas punktas, tai savivertė kažkur pažemy. Karjera, na, greičiau ištiks akligatvis kažkoks, nei padarysim karjerą, nei sieksim kažkokių savo tikslų. Bus stipri baime nutraukti, pavyzdžiui, žalojančius santykius. Gali rastis baime sukurti santykius. Nu, kas tu tokia, kam tu ten įdomi? Tu geriau sėdėjai kamputį, kad niekas tavęs nematytų ir bus tada gyvenimas geras. Labai smarkiai mažėja kūrybiškumas. Gali atsirasti polinkis į priklausomybės, nes norisi nuslopinti tą viduje nuolat bambantį balselį ir labai negražiai bambantį. Ir tuomet kaip mes pradedam slopinti jį, galim alkoholiu, nikotinu, na, tokia turbūt liūdniausia forma narkotikai, dar kažkokiu maistu ir gali būti arba vat, apsipirkinėjimo, ne, priklausomybė lošimo, priklausomybė nuo lošimo. Ir visa tai tik tam, ne, kad mes uždarytumėm tą nemalonų pojūtį vidinį. Dabar visų pirma, nuo ko aš pati pradėjau kažkada auklėti tą vidinį kritiką ir su jumis noriu pasidalinti, tai yra toks sumuštino principas. Kai aš sakiau susirašyti visus tuos kliedesius, kuriuos mums pasakoja vidinis kritikas, tuos nu, nesmagius, nedraugiškus žodžius, galima juos visų pirma paimti ir perrašyti. Ir sumuštinio principas atrodo kaip? Visų pirma, rašom tris teigiamus dalykus apie save. Būtinai trys. Nemažiau. Daugiau tinka, bet nemažiau trijų. Toliau, rašome tai, ką aš galėčiau padaryti kitaip, ką man vertėtų padaryti kitaip. Na, būtent apie tai, ką aš kritikuoju. Ir pabaigoje būtinai pabaigiam, bet tokiu pozityviu apibendrinimu. Tai nėra lengva padaryti, jeigu įprotis save visaip kaip negražiai apie save kalbėti. Tai tam aš ir sakau, galim padaryti raštu iš pradžių, kad paskui būtų lengviau. O toliau stebim, kada pradeda reikštis mūsų vidinis kritikas. Jis pradeda reikštis taip kaip įprasta, automatiškai. Pagaunam, sakom stop ir performuluojam tą mintį sumuštinio principu. Ir einame prie kitos dramos, tai yra toks vidinis kaltintojas. Kaltė tai yra socialinis jausmas. Jo nėra mūsų instinktuose, mes jo išmokome. Nes jeigu taip pažiūrėsim, kam ta kaltė reikalinga, tai pamatysime, kad viena iš labai svarbių jos funkcijų priversti mus daryti tai, ko mes nenorime daryti. Ir kažkuria prasme, gerai, kad ta kaltė yra, tai vis tik viena iš tų emocijų, kurios palaiko visuomenės moralę, palaiko kažkokias, na, verčia mus laikytis kažkokių taisyklių, įstatymų ir taip toliau. Kaltė gali būti adekvati ir gali būti neurotinė. Adekvati kaltė yra tada, kai padarau realią žalą.
Neurotinė kaltė randasi tada, kai kažkas man pasako, kad padariau jam žalą. Realios žalos nėra, bet tam, kad žmogus norėdamas priversti mane daryti tai, ko jisai nori, yra labai lengvas būdas man pasakyti, kad aš esu kalta, pavyzdžiui, dėl jo nepatogumo. Realiai tai manipuliacijoje emocija. Kaltė yra labai, kalties pagalba labai lengva manipuliuoti kitais žmonėmis. Labai labai svarbu visų pirma atskirti, kur yra reali kaltė ir kur yra neurotinė kaltė arba nereali kaltė. Nuo čia prasideda kaltintojo mažinimas, nes tas ir vidinis kaltintojas būna, gali būti ne mažesnis už vidinį kritiką, jie ten kompanijoje už rankyčių susikibę, sako, nu, padarykim, jei gyvenimą nepakeliamą. Jeigu yra neurotinė kaltė, čia jau verta tuomet padirbėti, nes neurotinė kaltė visada bus susijusi su mūsų mąstymo būdu, su mūsų reakcijų modeliu, su mūsų veiksmų modeliu. Ir pirmas klausimas, kurį verta sau užduoti, kai aš jaučiu kaltę, ar tai yra tiesa, kad aš padariau kažką blogai ir dėl to esu kalta? O toliau pasižiūrim. Kaltės ratas. Jeigu mes to klausimo neužduosim sau, vat kyla mintis, padariau kažką blogai. Ir jeigu mes neužduosim to klausimo, ar tai yra tiesa, ar tai yra absoliuti tiesa, kad aš padariau blogai, tuomet mes įsivelsim į labai, na, labai nelabai, bet į gan pavojingą žaidimą, į kaltės ratą. Padariau blogai, tai reiškia, kad esu bloga. Prie kaltės prisijungs gėda. Gėda verčia išnykti, pradingti, sustingti. Gėda blokuoja energiją, blokuoja gyvybingumą. Kaltė ką verčia daryti? Bausti. Jeigu aš esu bloga, mane reikia nubausti. Iš išorės jau nebėra kas baudžia. Mes pačios pradedam save bausti. Kokiu būdu? Na, pavyzdžiui, dirbam darbe, kuriame yra labai blogai. Nekeičiam jo. Kankiname santykiuose, kuriuose labai blogai, bet nieko nedarom. Pasižadam savo, kad nuo rytojaus, tai aš jau nebepersivalgysiu. Persivalgom. Nes tokiu būdu save nubaudė. Vėlgi verta pasižiūrėti, o kaip jūs save baudžiat. O kai mes save baudžiam, juk mes žinom, kad elgiamės blogai. Kaltės didėja, nes padariau dar blogiau. Esu dar blogesnė, reikia save dar labiau nubausti. Ir tokiu ratu sukamės ir be galo, be krašto. Bet jeigu tam taške, kai mes nusprendžiam, kad padariau blogai, paklausim savęs, ar tai tikrai yra tiesa, mes galim nebeįsisukti į šitą labai labai nemalonų ratą. Bet ir iš to gali susiformuoti toks scenarijus, kai kažkokios situacijos kartojasi, vis kažkaip save nusibaudžiu, kaltė dar didesnė ir taip toliau. Tai vat tą klausimą, ar tikrai padariau blogai, užduoti savo kiekvieną kartą, kai ateina jausmas, kad aš esu kalta. Ir toliau tokia kognityvinė savianalizė, būtent neurotinės kaltės atveju, paimti, susirašyti vėlgi savo kaltės epizodus, dėl ko aš jaučiuosi kalta. Tai labai labai sveika padaryti, kad pamatytumėm realią situaciją vienas dalykas, antras dalykas, kad galėtumėm kažką pakeisti. Kai parašom atsakymus į šiuos klausimus, užduodam dar vieną. Ar vis dar galvoju,
kad verta laikytis kaltės jausmo. Ir jeigu ne, įsivaizduojam, o kaip aš jausčiausi, jeigu kaltės dėl šitos situacijos nebūtų. Tiesiog galim užsimerkti, giliai pakvepuoti ir pajausti tą būseną be kaltės. Maksimaliai ją sustiprinam, prisimenam, užfiksuojam ir einam toliau. Ir dar vienas vidinis veikėjas, tai yra mūsų vidinis kankinys. Vargšė aš arba o ką galiu padaryti? Mano gyvenime visada buvo žmogus, kuris mane skriaudė ir jo vardas agresorius. Vat, nu tiesiog stabiliai toks žmogus būdavo. Būdavo žmogus, kuris mane gelbėjo, kuris man padėjo, kuris sakė, aš už tave padarysiu. Ir žinoma, šitoj istorijoje buvau ir aš. Ir neveltui toks paveiksliukas, labai ilgai jo ieškojau. Toks maža mergaitė, susitraukus, pasislėpus, tokia vargšė, bejėgė būtybė, kurią vieni skriaudžia, o kažkas ateina ir išgelbėja. Ir šitos būtybės vardas yra auka. Mes visi susiję, tiek agresorius, tiek auka, tiek gelbėtojas. Jeigu yra vienas veikėjas, visada bus ir kiti. Šis žaidimas vadinasi dramos trikampis. Na pavyzdžiui, paimkime gelbėtoją. Aš žiūriu į žmogų ir galvoju, va, kaip jisai, nu, kaip jam sunku gyventi, kaip jisai nesusitvarko, koks jisai bejėgis. Arba galvoju, nu, kaip taip galima gyventi, nu, neteisingai jisai viską daro, aš geriau žinau, kaip jisai turėtų gyventi. Ir nusprendžiu sutvarkyti jo gyvenimą taip, kaip man atrodo teisinga. Arba išspręsti jo problemas, nes jisai bejėgis. Kai aš esu gelbėtojo pozicijoje, aš į tą žmogų žiūriu kaip į bejėgį, kuris pats negali susitvarkyti. Arba kaip į žmogų, kuris nieko nesupranta apie gyvenimą. Ir einu gelbėti. Gelbėju. Auka paprastai nenori būti išgelbėta. Auka tupi savo kampelyje, tupi. Ir staiga sako, klausyk, ko tu lendi? Eik tu gyventis savo gyvenimo, tvarkyk tu savo reikalus, atstok tu nuo manęs. Tai yra auka peršoko į agresoriaus poziciją. Kas nutiko su gelbėtoju? Gelbėtoja sako, kaip taip gali būt? Aš tiek jam ar jai daviau, aš tiek stengiausi. O man vietoj ačiū, va šitaip? Op, gelbėtojas nukrenta į aukos poziciją. Ir mes tomis kraštinėmis nuolat vaikštom. Tai gelbėtojas, tai auka, tai agresorius. Ir šitą žaidimą, kai užsižaidžiam, tai kažkaip gyvenimas pradeda eiti pro šalį, mūsų tikslai eina pro šalį, mūsų norai, ten viskas vyksta kažkaip be mūsų įsikišimo, o mes žaidžiam va šitam trikampyje. Išėjimas yra iš šito žaidimo, išėjimas ten pat, kur ir įėjimas. Pirmas momentas, į ką verta atkreipti dėmesį, tai į savo nuostatą. Pavyzdžiui, gelbėtojo nuostata yra kokia pagrindinė? Kad kitas žmogus yra bejėgis ir be manęs, jisai niekaip nesusitvarkys. Agresoriaus pozicijoje pagrindinė nuostata yra ta, kad kiti žmonės ir apskritai pasaulis yra priešiškai nusiteikę mano atžvilgiu. Todėl man reikia nuolat būti gynybinėje pozicijoje, o kaip žinia, geriausia gynyba yra puolimas ir iš čia agresija. Aukos pozicijoje pagrindinė nuostata, kad aš esu bejėgė, aš nieko negaliu padaryti, tai bus atsakomybės klausimas. Aš numetu atsakomybę kitiems. Būtinai peržiūrėti vat šitas savo pozicijas,
per kurią dažniausiai įeinu į šitą žaidimą, įsitraukiu į jį, per gelbėtoją agresorių ar per būtent va tą aukos momentą. Ir tuomet pasižiūrėjusi tas nuostatas į pagrindinę nuostatą, bet su ja padirbėti ir tiesiog jau, kai matau įsitraukinėjus, sakyti savo stop. Taigi, ir tas pagrindinis klausimas sau, vis tik noriu toliau gyventi dramoje ar būti savo gyvenimo autore, prisijimti pagaliau atsakomybę už savo mintis, už savo emocijas, už savo veiksmus ir pradėti judėti tą linkmę. Abu variantai yra vienodai teisingi. Ir labai tikiu, kad jeigu eisit tuo keliu, jeigu sau skirsit laiko, pradėsit kitaip mokytis, jūs lygiai taip pat performuosit savo vidų taip, kad jums su savim būtų gera gyvent.